Nuo vaikystės žaidžiau su berniukais kieme. Ir paskui mūsų mokykloje atsirado futbolo klubas. Nu, treneriai tokie atėjo buvo. Na, jau į treniruotę ir man labai patiko. Ir paskui pasiūlė man prisijungti prie moterų komandos FK Šešupė. Taip ir pradėjau viską. FK Šešupė aš turi būti, nu, kaip lyderė labiau, ne komandos kapitone. Turiu paskatinti, nu, viską imtis į savo rankas. O Bangoj yra labiau komandinis žaidimas. Ir kokių naujų žaidimo ypatybių išmokai per tuos metus? Manau, kad pasitikėjimas savim labiau. Ne. Komandinis žaidimas visas. O kas yra, pavyzdžiui, tavo futbolo idealas? Į ką tu lygiuojasi, iš ko mokaisi, kas tu toks kaip įkvėpimas yra? Lionelis Messi. Ir kuo jisai žavė? Man jo stilius žaidimo ir pats kaip žmogus tiesiog nuoširdus toks, neįsikelintis, pasikėlęs. Įspūdžiai buvo geri, tikrai geri. Prisimenu, nu, žaidėjas visas taip, visas gražiai priėmė. Labai didelį įspūdį paliko, kad tiek daug žiūrovų susirinko. Visa buvo labai daug. Labai smagu buvo. Ir tiesiog ir žaisti, ir žiūrėti visą. Ar tikitės irgi to sirgalių tokio palaikymo? Kaip ten viskas, kiek reikalingas tas palaikymas? Jo, manau, reikalingas ir tikiuosi tikrai bus daug ateis tikiuosi. Kaip atrodo tavo laisvalaikis? Ką mėgsti veikti be futbolo? Gal turi kažkokį įdomių hobių ar kažką? Ką galėtų mum papasakoti? Manau, kaip ir visi arba dauguma, tai būna su šeima, su draugais.